Labas vakaras, mėly BetSafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Su jumis šį vakarą keliamės į Uteną, į Sklidinai. Užpildytą Utenos areną, kur... Sėkmingas Brazdeikio išpolis, kol kas be taškų. Rungtynių pradžioje Hamiltonas. Jo, tikslus metimas ir nelengvos užduotis. Lietuvos krepšinio lygoje Birutis renka po 10,5 taško ir 15,7 naudingumo balo. Čia tikslus tolimas metimas Aleksandras Hamiltonas. Klausimų po jo pasirašymo dėl Eurolygos. Skeptikų buvo daugiau. Ir to skeptikų spilna. Truputėlį Birutis, o čia Brendonas Braunas. Dimša, prieš du vėl su Biručiu. Na, kai yra Laurynas aikštėje, daug žaidimo per jį su juo ir tai veikia šioje atkarpoje. Šį kartą Žalgirio gynėjas, Uteniškiai pereina į puolimą. Hamiltonas ir Aleksandras Hamiltonas didino Juventus persvarą iki tai. Mančenko, Cevičius. Ir kokios gilės po Žalgirio krepšių, Dovydas Romakavičius. Lanovas. Numestas kamuolys Giedraičius, šis iš trijų taškų zonos, na ir galiausiai turi kažkas pataikyti. Na, žaliai baltų greitas čia, pataikyti nepavyksta jam. Lekavičius greitai, labai greitai veikia visą aikštę, tikslus perdavimas Biručiui. Ir apie ką ir kalbėjau, Lekavičius taip taškų nepelno Utenos krepšininkai. Liukienas, jo prasiveržimas į baudos aikštelę ir pagaliau pralaužė ledus Utenos komandos. Lekavičius. Lanovas. Lengvai, labai praeina jis pro Gintautą Matulį, kuris bandė suspėti uždaryti. Vėl nugarą žaidžia prieš Igną Brazdeikį, šį kartą jau nieko sukurti. Utenos komandos poliai nepavyko, Romančenko ir laisvas iš trijų taškų zonos, net ir tai daro sėkmingai. Dovydas Romančenko be taškų. Valdas Šmitas penktas, jo pramestas metimas. Čia Aistonas pataiso tikslu. Kiek daugiau negu pusė minutės. Trečiame kelnyje Lekavičius Butkevičiui. Ir Arnas Butkevičius dabar jau šiek tiek galbūt ir sukau. Keičia takos krypti žalgiriečiai. Surastas Arnas Butkevičius gerai. Čia Dovydas Giedraitis nusimeta kamuolį į kraštą. Bet nebe reikalo. Kevariusas trauktas tarp pretendentų. Tapti geriausių Eurolygos gynėjų. Dabar jo dėjimas iš psichologiškai aišku reikia. Šitos pergalės Žalgiriu prieš savaitgalį. Polonara iš trijų taškų zonas. Na, Polonarai reikia antrai šansas. Savo susikūrė Juventus. Hamiltonas iš trijų taškų zonos. Aleksandras Hamiltonas pelno aukštai. Kyla statyti užtvaros Birutis ir ta aukšta užtvara pasinaudoja Lekavičius, tačiau Birutis dar vis tiek turėjo pagėti. Tačiau tuo pasinaudoti nepavyko. Hamiltonas, dar vienas jo metimas iš trijų taškų zonos ir na, galėjo turbūt anksčiau. Tačiau pergalę iškovoja antroje mančio dalyje. Pagerino visų pirma darbą gynyboje, sumažino klaidų skaičių. Žalgiriečiai ir 78-67 nugalėjo Utenos komandą.